dalykas. Manau, kad gavosi visai įdomios rungtynės ir pradžia buvo labai mums nebloga, pradėjome su gera energija, pasiėmėme energiją iš fanų, iš tos atmosferos, kuri buvo sukurta arenoje ir gerai išnaudojame viską. Polime judėjo kamuolys, labai gerai atakavom baudos aikštelę, susikūrėm gerų metimų ir taip pat neblogai gynėmės. Tikrai manau, kad buvo gerų gynybinių pavyzdžių. Gaila, kad trečiam kelny praradom iniciatyvą ir truputėlį kietesnė Žalgirio gynyba išmušė mus iš vėžių. Truputėlį kečiau pradėjo gintis, privertė mūsų klysti ir, kas blogiausia, privertė mus abejoti. Viena iš pagrindinių užduočių šiuose rungtynėse buvo neabejoti ir atakuoti. Kuo kietesnė gynyba, tuo reikėjo agresyviau atakuoti ir turėjom uždirbti baudų. Reikėjo mesti daugiau baudų prie tokios kietos gynybos, ypač prie išsikeitimų. Puikiai tą išnaudojo Žalgiris. Mums reikėjo daryti taip pat, bet, kaip sakau, praradom tą iniciatyvą ir su kiekviena toliau ataka Žalgiris turėjo vis daugiau jėgų užbaigti rungtynės. Prieš rungtynės buvo kalbama, kad vidurio puolėjų gal grandis bus Žalgirio pranašumas ir kalbos apie pertraukas trys metimai iš po krepšio, kaip pavyko suvaldyti šitą ginklą. Nu, čia jau jų pačių buvo tikriausiai sprendimas necentruoti tiek. Manau antroji žaidimo pusėje jie padarė šiokias tokias korekcijas ir kamuolys dažniau atsirasdavo baudos aikštelėje, bet mūsų tikslas buvo labai užkimšti baudos aikštelę ir neduoti jiems atakuoti iš ten. Jeigu pastebėjote, statistika po dviejų kelinių buvo labai nedaug metimų iš baudos aikštelės Žalgiriui atiduota. Jie dažniausiai taškus rinko tritaškiais. Pirmas jūsų toksai lietuviškas El Clasico, tokia emocija? Nu, manau, kad galėjo būti geriau. Bet esu patenkintas kai kuriais dalykais, tikrai atidavėm jėgas ir manau, kad galime dar geriau. Kiek reikalas gadino ankstyvas Butkevičius ir Guščio pražangos, ir patristinės trečią pradžioje? Nu taip, šiek tiek pakeitė mūsų rotacijas, bet jo, buvo problema. Norėtųsi turėti ar na tom svarbiais momentais norėtųsi turėti į aikštelę. O Andrew Lukas šiek tiek perdėgė, tai tu jį taip gerai gynė šį kartą? Neišsimetė jisai labai daug metimų, manau, kad buvo susikoncentravę ant jo. Galėjome ir mes šiek tiek geresnių derinių pasirinkti ir duoti jam išleisti iš užtvaro ir duoti jam išsimesti. Treneri, tai buvo toks rimtas išbandymas šiame sezone po tų LKL susitikimų prieš laukiančią FIBA čempionų lygos akistatą. Kaip vertinat savo žaidėjų tą pasirodymą, būtent va tokio mačo metu, ką dar pamatėte, ką reikia taisyti? Nu, vienas dalykas, tai matome, kad galime žaisti. Tam tikras atkarpas sužaidėme tikrai gerame lygyje, tiek kalbant apie polimą, tiek apie gynybą. Ir yra dalykų, kur paprasčiausiai mums reikia dar patobulėti, dar tiksliau atlikti, kaip išnaudoti tam tikras varžovų pasirinktas gynybos schemas. Ir svarbiausia tai, kad yra dar ir laiko, ir vietos tobulėjimui. Ir tą būtent ir darysim. Kokia situacija su Maurice van Duru, kada atvyksta? Jisai laukia europietiškos vizos. Ir laukia jis, laukiame ir mes. Tai užtrunka. Dokumentai yra priduoti ir laukiame sprendimo. Nėra aišku, ar savaitės bėgi? Nu, paprasčiausiai iki dviejų savaičių tai trunka. Tai gali būti bet kurią dieną, bet mes kantriai laukiame. O kur jis dabar yra? Jisai negali. Trenerė, kalbant apie klaidas, šešios buvo iki ilgosios pertraukos, 16 po ilgosios pertraukos. Iš kur atėjo tos klaidos ir kokios jas buvo? Visų pirma, nuo Žalgirio gynybos. Jie spaudė, jie atėmė nemažai kamuolių, mums dar net neperėjus centro. Čia kaip ir ruošėmės mes tam, kaip ir galėjome geriau visą tai atlikti, bet šitos mums labai skaudžiai kainavo, o kitos klaidos buvo iš to, kur mes pradėjome abejoti, ką žaisti, kada veržtis ir toksai truputėlį, sakau, išmušė mus iš mūsų žaidybinio plano. Tų klaidų tikrai mums tikrai galima išvengti ir turėsime jų išvengti, jeigu norėsime nugalėti stipresnius varžovus.
Dabar yra jau praėjusios 3,5 savaitės, o prognozė buvo 4-5 savaitės. Abu kartus atmosfera buvo fantastiška. Man labai patiko šiandien žaisti Siemens arenoje. Patiko fanų palaikymas ir patiko energija, kuri tviravo. First of all, we're very happy about the win. Great atmosphere. I had heard a lot about this game. Due to the virus, obviously the gym wasn't like packed, but still like fantastic atmosphere. The second half for us was obviously better than the first on the defensive end. We could contain their fast transition game a little better and we could keep their guards a little bit better in front, which helped. That hurt us a lot in the beginning. Treneris sakė, kad buvo fantastiška atmosfera. Antroje pusėje žaidė daug geriau, išlaikė tą žaidimo tempą ir pavyko įvykdyti komandinės užduotis. Coach, what happened at the beginning of the game when Vitas were 22-7 in front of Žalgiris? They were A, playing very fast, which they do, B, getting into the paint with their foot speed, with their guards, and from there they were spraying the basketball out and playing inside out, and we couldn't get that contained at all in the beginning. So without watching video, that was what I thought happened. Klausimas buvo apie tai, kas nutiko, kad Rytas turėjo 22-7 atkarpą. Treneris atsakė, kad tai pagrinde lėmė žaidimas iš pokrepšio, jų polėjų ir kitų žaidėjų prasiveržimai ir tie. Coach, you change your starting lineup for the second half, I guess for the first time in the season. How did it work? Well, it's nice, you know, if you win the game and turn around a little bit, then it's nice to say it worked. I will say this, Lucas and Augustine had played a good first half, so we felt they were supposed to be on the floor there. And I will add to this that Tom Walkup and Geoffrey Levan then really backed them up well in the second half, so it was complete team effort. Gerai būtų sakyti, kad gynyba veikia. Antroje pusėje Tomas Volkupas davė savo didelį indėlį ir tai padėjo komandai įsiveršti. Coach, can you explain defense against Andrew Goldlook? Was it perfect? I thought it was okay. He's a lethal scorer, obviously, always has been in his European career. So our thing was that, you know, throughout the game we had different bodies on him. We hope that that could help contain him. To be very honest, I don't even know what he scored at the end, but that was kind of the idea, you know. Klausimas buvo apie tai, kaip pavyko taikyti savo gynybą prieš Andrew Goldlooką. Treneris sakė, kad jis yra puikus taškų rinkėjas, žaidimo metu statė ant jo skirtingus gynėjus ir pabaigoje net nemačiau, kiek iš tikrųjų taškų jisai pelnė. Coach, Žalgiris shot attempted more three-pointers than two-pointers. Is it something we can expect throughout the season in more games? More than two, no, not necessarily, but shooting a pretty high amount of threes for us is totally fine. So we said this before, it's very important, the quality of the shot is very important, so if it's an open three, we feel comfortable with it. Forcing threes is not the plan. Žalgiris išmetė daugiau tritaškių metimų negu dvitaškių. Treneris atsakė, kad viskas yra gerai su tritaškiais metimais, tiesiog priklauso, kokios kokybės tie metimai yra. Mes nenorime forsuoti tolimų metimų. Žalgiris scored only 6 points in the third half from the paint. And what was special about Rita's defense that they closed this area for your team? To be honest, I've got to look at it, you know. Sometimes you also, you know, you don't score the ball inside, but get inside to kick it out, which, you know, is fine too. But I really don't know.
Žalgiris pirmoje pusėje pelnė tik 6 taškus. Treneris atsakė, kad nežino, kas atsitiko ir tiek. Coach, can you update situation with the injury players like Martin Gebent, also Patricio Guerino and also about trial to France? So, Martin Gebent, we hope to have back pretty soon. Pato will be out for longer, definitely. And we are planning on traveling to France. We haven't heard anything else, so that's the plan. Treneri, ar galite pasakyti, kokia yra Martino Gebeno ir Patricio Guerino situacija? Treneris sakė, kad Martino Gebeno turėsime artimiausiu metu. Patricio Guerino sugrįžimas gali kažkiek užtrukti. Tai ruošiamės kelionį į Prancūziją.